Ir tai yra labai nuostabu pasitinkant šimtmetį, kad Klaipėdoje atsidaro plovykla, naujas švaros centras. Šį automobilių švaros plovimo pajėgos centrą, užtariančią tai mordai, švaros sektoriaus darbuotojų dangiškai globėjai. Prašome, siūsk savo šventuosius angelus, kad globotų ir saugotų visus šios įmonės savininkus, čia dirbančius bei besilankančius žmonės. Šiame projekte pastatėme 5 vietų savitarnos plovyklą, parduotuvę. Surinkome, sumontavome 8 vietų savitarnos arklių sistemą. Renovavome, suskysime plovyklą dalyje. Tunelinė plovyklą. Šalia to, kad jūs darysite švaresnę Klaipėdą, plaudami automobilius, aptarnaudami juos kitose švarinimo funkcijose, jūs tą darysite pačiu šiuolaikiškiausiu būdu, ekologišku būdu, kas visiškai atliepia Klaipėdos vizijai po 2030 metų.